į tai, kas nauja, amžinybės keliu. Jėzus skelbė, Dievo karalystė yra arti. Evangelija reiškia gerąją naujieną. Skelbė apie nuo pasaulio sukūrimo mus ištikusi didžiausią gėrį. Dievas apsivelka žmogaus prigimtį, kad mes žmonės taptume dieviškos prigimties dalininkais. Dievas tampa žmogumi, kad žmogus taptų Dievu. Bet tuo stebuklas nesibaigia. Šis prieš 2000 metų žmogumi tapęs Dievas, šiandien jis gyvena manyje, gyvena tavyje. Šventasis Paulius skelbė, aš gyvenu, tačiau nebe aš, o gyvena manyje Kristus. Kaip paaiškinti šį stebuklą? Kristus gyvena Pauliuje. Dėl to, kad Paulius yra geras, ar dėl to, kad Dievas yra geras? Ir kaip paaiškinti kitą stebuklą? Jog pagalba bet kuriam vargšui yra pagalba suteikta Kristui. Pagalvok, jau laikas pabusti ir suvokti stebuklą, kad esame grina Dievo malonė. Įsikūnydamas Dievo sūnus susitapatina su visais ir su kiekvienu, visų laikų žmogumi. Šitaip mus visus išgelbėjo. Kristaus meilė valdo mus įsitikinusius, kad jei vienas mirė už visus, tai ir visi yra mirę. Jis yra miręs už visus, kad gyvieji nebe sau gyventų, bet tam, kuris už juos numirė ir buvo prikeltas. Esame didelė Dievo meilės stebuklo akivaizdoje. Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo viengimį sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžiną gyvenimą. Viskas yra grina malonė, tad neieško kitų priežasčių, nei absoliuti dovana teikiama Dievo meilė. Ir visi skundai dejonės virs šlovinimu. Viskas yra slėpinys, tad nebandyk to jo išverkti protų. Nustok galvoti, bent kontempliuok. Kai tai suvokęs, nemirsi iš dėkingumo ir meilės, kaip atsitiko kai kuriems šventiesiems, bent jau prisipildysi begalinio pasitikėjimo Dievu, o kiekvienas skundas ir dejonė virs šlovinimu. Ir kai išvysi, jog Kristus yra įsikūnijęs kiekviename žmoguje, išmoksi į kitus žvelgti, kaip žiūri į Kristų, ir jausti kitiems tai, ką jauti Kristui. Tokiu būdu pasibaigs visi teisimai, kritikos ir smerkimai, visi pranašumo ir nepilnavertiškumo kompleksai. Jėzus sakė, argi jūsų įstatyme nėra parašyta, aš tariau, jūs esate dievai. Kai taip matysi, kai taip matyti pradės visi, žmonija bus nauja. Ar meldžiamės, kad tai greitai vyktų? Neapribuokime Dievo dosnumo, juk begalinė meilė visada pranoksta dovanodama save žmogui. Šventasis Paulius meldžiasi, kad mūsų viešpatės Jėzus Kristus Dievas, garbės Tėvas, suteiktų jums išminties ir apreiškimo dvasę, ir jūs galėtumėte jį pažinti, kad apšvietų jūsų širdies akis, ir jūs pažintumėte, kokia yra viltis, į kurią jūs esate pašaukti, koks jo šventųjų garbingo paveldo turtas ir kokia nepalyginama jo galybės didybė mums tikintiesiems, veikiant jo neribotai jėgai. Mūsų veide yra gražios akys, bet dar gražesnės
veiklesnės yra proto akys. Taip pat turime akis širdyje, tačiau šios paprastai būna aklos, kad šlovės tėvas jų neapšviečia savo išminties dvasia. Tada pabunda sąmonė ir žmogus naujai suvokia tai, kas jį supa, kas yra virš jo ir jame. Ir pagal tai, kaip ši sąmonė plečiasi, žmogus patiria naujas staigmenas ir nuostabius dalykus. Visi vedami Dievo dvasios yra Dievo vaikai. Dvasia moko gyventi ir veikti, pranokstant protą, gyventi pagal intuiciją ir įkvėpimą. Tai būdas gyventi su dėkingumu. Mūsų dieviškos sūnystė didžiulė naujovė. Jėzus sako, jei kas nori eiti paskui mane, tai išsižada pat savęs, te pasiima savo kryžių ir teseka manimi. Iš arti sekti Jėzumi yra pats didžiausias gyvenimo iššūkis ir pati didžiausia garbė. Dvasia, jei jos prašysime, mums padės suvokti Jėzaus žodžiuose slypinčią žinę. Tik nepamirškime, dvasia mūsų širdyje turi savo katedrą. Ji kalba gilioje tyloje. Eikime į ją, kad suvoktume gyvenimo paslaptį Kristuje. Jei į save žiūriu dvasio šviesoje, matau nuostabų žmogų, sukurtą pagal Dievo paveikslą. Dieviškos prigimties dalininką, kuriam dar prieš pasaulio sukūrimą buvo skirta tapti šventu ir jo garbės gyriumi. Akivaizdu, kad Jėzus neprašo manęs paneigti ar atmesti šios nuostabios būties, kurią aš esu, bet kad ją priimčiau ir auginčiau. Ne jau Jėzus man jie nemato mano netikro Dievo, nesukurto aš. Tai yra netikrojo aš, kurį esu įpratęs vadinti savimi. Tai yra aš. Nuolat tai įtariau, tačiau pamačiau ir pajutau, kad nuo 8 Liepos, kai šlovės tėvas savo gailestingumu mūsų velykos. Iš visko, kas vyksta mūsų viduje ir aplink mus, šventoji dvasia rašo meilės istoriją, išgelbėjimo istoriją. Didžiausias atgamtinis įvykis išgelbėjimo istorijoje yra velykos. Izraelitams reiškia išėjimą iš Egipto nelaisvės, tampant laisva tauta ir iškilminga sandora pašvesta Dievui. Jėzus Kristus pradeda naujas velykas ir naują sandorą. Tai buvo prieš velykų šventes. Jėzus, žinodamas, jog atėjo valanda, jam iš šio pasaulio keliauti pas tėvą ir mylėdamas savosius pasaulyje. Per velykas Jėzus neiškeliauja iš šio pasaulio, kad įeitų į kitą. Pasilieka šiame daug pilnesnių buvimų, nors ir nematomas. Perėjo iš matomų formų į besikeičiančių šio pasaulio kategorijų, į nekintamą Dievo karalystės tikrovę, kur viskas yra tobula. Jėzus žengė šį žingsnį per amžinąją dvasę, kurį jis skatino atiduoti save Dievui, kaip auka už mus visus ir su mumis visais. Ar tu ten buvai? Visi ten buvome. Visi Jėzaus istorijos gyvenimo etapai yra dabartyje, juk jis įžengė į amžinybę, kur nėra praeities, nei ateities, vien tik nuolatinis dabar. Mums velykos reiškia išeiti, išeiti iš ego vergovės, kad įeitume į šlovingą Dievo vaikų laisvę. Klausydamiesi ego balso, išmokome būti tuo, kas nesame. Laiko tėkmėje mūsų protas pagamino mūsų pačių paveikslą ir mes įsitikiname, kad tuo ir esame. Tačiau iš tikrųjų šis paveikslas tėra gryna fantazija.
praeinantis sapnas, kurį turime galvoje, ypač tada, kai sakome labai išraiškingai aš. Jėzus mus kviečia ir šventoji dvasia mus moko gyventi žemėje, Velykas kiekvieną gyvenimo dieną. Jėzus mus sako, atsižadėk savęs, mus kviečia nebegyventi su mūsų netikroju paveikslu. Kaip kūriniai, galime save apibrėžti tik per santykį su kūrėju. Mus įtikino, jog esame atskirti nuo Dievo. Tai yra gimtoji klaida arba gimtoji nuodėmė, iš kurios kyla visos kitos klaidos ir nuodėmės. Būdami atskirti, mes suprantame, kad galime įskaudinti Dievą, jausis kaltais ir būti pilni baimių dėl grėsinčio pragaro. Ego sukurti santykiai iš tikrųjų nėra jokie santykiai, tai atskirimo formos. Taip mums atsitinka bendraujant su kitais žmonėmis. Netgi su pačiais artimiausiais mes išgyvenome atskirimą. Jau laikas pradėti gyventi rimtai Velykų paslaptį. Ego negalime užkasti, nes jis nėra tikras. Tačiau galime išeiti iš jo įtakos ir įeiti su Kristumi į Dievo paslaptį. Čia yra vieta, kur galėsime atrasti savo tikrąją tapatybę, mylimų Dievo vaikų tapatybę. O jei esame vaikai, tai ir įpėdiniai. Mes Dievo įpėdiniai ir Kristaus bendrapiliečiai, bei bendra įpėdiniai. Jeigu su juo kenčiamės, kad su juo būtumėm pagerbti. Sakome, jog Dievas mus sukūrė. Taip yra, kol žiūrime iš savo kranto, kol keliaujame žemiškų keliu. Visada išlieka prieš ir po to. Tačiau Dievo pasaulyje neegzistuoja praeitis. Dievas mus kuria dabar. Jame mes gyvename, judame ir esame. Dievas mus padarė savo prigimties dalininkais. Kadangi Dievo prigimtis yra visiškai paprasta ir nedaloma, esame viena su Dievu, neatskiriami nuo mūsų tėvo. Kalbame apie nuostabų šventą santykį, Dievo išminties ir begalinės meilės vaisių. Kad iš esmės gyventume velykinę paslaptį, reikalingas nuolatinis ir tiesioginis santykis su šventąja dvasia. Ji nesipriešina ego, juk jis neegzistuoja. Tačiau labai švelniai ir tvirtai mums padeda išeiti iš mūsų asmeninių klaidų. Taip išlaisvindama iš ego apgaulės. Viena iš labai bendrų klaidų – naudoti savo protą kaip tiesos matą. Čia glūdi begalinių ginčių, nesutarimų, rietenų, skausmų bei skilimų priežastis. Jėzus pažadėjo, kad tiesos dvasia jūs ves į tiesos pilnatvę. Tiesos pilnatvė yra nepalyginti didesnė nei mūsų galvelė. Dvasia mus išveda iš dalinės tiesos, kad įeitume į visišką tiesą, išveda iš proto įtakos, kad įeitume į sąmonės karalystę. Užduotis nėra paprasta mąstytojams, veteranams, nes mes labai užprogramuoti nuo tikrosios evangelijos labai nutolusią ideologiją, kurią esame įsisavinę. Šventas Kryžiaus Jonas sako, kad galėtum pažinti viską, nenorėk nieko pažinti, nei to turbučio. Kad galėtum žinoti, ko nežinai, turi įeiti per nieko nežinojimą. Kelias vedantis į visko pasiekimą yra vadinamas niekur nesustoti. Kelias vedantis į pilną tiesą. Neprisirišti prie jokios dalinės tiesos. Mokinys apibrėžiamas kaip kokio nors mokslo sekėjas.
Jeigu mes esame Kristaus mokiniai, esame jo mokslo sekėjai. Išmokti reiškia pakeisti. Pasikeitimai yra žingsniai į priekį mūsų kelionėje link Dievo. Tiesa yra visada nauja. Grožis amžinas. Išgyventi Velykas tai atsižadėti mūsų senojo pas mentaliteto. Išeiti iš mūsų tiesų, kad dvasia galėtų įspausti mumis Kristaus protą. Apaštalas Paulius pilna dėkingumo vien nuo minties, kaip dvasia ištrynė iš jo proto visus išmoktos teologijos mokslo turtus geriausioje jo laikų mokykloje. Tą pranašumą aš dėl Kristaus palaikiau nuostoliu. O taip, aš iš tikrųjų visą laiką nuostoliu, palyginti su Kristaus Jėzaus mano viešpatės pažinimo didybę. Dėl jo aš ryžausi visko netekti ir viską palaikau sąšlovomis. Kristaus pažinimas auga vystantis sąmoniai ir jos vystymusi nėra galo. Paprastai gyvenime atsiranda abejonių ir problemų. Kai tai atsitinka, išgyvenamos Velykos, ieškant atsakymų. Ne galvoje, bet širdyje. Ten, kur šventoji dvasia turi katedrą. Įėjus į velykinę paslaptį išmokstame veikti sąmoningai, pagal protą ir pagal meilės įstatymą. Jeigu norime išspręsti ego problemą, turime įeiti prie šaknų, būtent prie proto, kuris suteikia ego egzistenciją. Todėl klaida gali būti taisoma tik pačiame mąstyme. Svarbu skatinti protą, kad šis atsisakytų savo netikrų kūrinių. Tiesos dvasia padeda mums viską matyti iš Dievo perspektyvos. Šitaip pradedama mūsų sugrįžimą pas Dievą. Dievas galvoja apie mus begaliniai mylėdamas. Padarykime žmogų. Ir Dievas padarė darbą vertę savęs, daug nuostabesnį nei kad galime suprasti. Argi dabar nepriimsime džiaugsmingai šio garbingo matymo vietoj vargingo savo paties paveikslo, su kuriuo gyvenome praeitie, kai matome ir priimame tai, kas tikrai esame. Esame vienybėje su pačiu savimi ir su Dievu. Mes atsiduodame šventajai dvasiai, kad bendradarbiautume visuotiniame išgelbėjimo plane. Praeityje mes visada gyvename nepatikliai ir įtiriai, kad apsaugotume savo ego. Tikrasis aš nereikalauja apsaugos, nes yra nesunaikinamas. Ir tai jis žino. Išmokime gyventi pagal Dievo įstatymą, pagal šį įstatymą duoti, o tai yra tas pats, kas ir gauti atleidimą. Per meilę ir atleidimą keičiame ir atkuriame pasaulį, nieko nebelaikydami kalties kaliniais, juos paleidę einame išlaisvinti keliu. Išmok žiūrėti iš savo paties garbingumo į visų kitų garbingumą. Visi mes esame viena šeima, to paties tėvo motinos ir visus jungia tas pats tikslas. Kai atrandu, kad esu malonės stebuklas, kad esu nepasiekiama protui paslaptis, atsisakau save apibrėžti. Ir jau nebesvarbu, kaip mane apibrėžia kiti. Nustoju prisistatinėti dirbtinais vaidmenimis. Nebebandau nustebinti kitų, rodydamas, kad esu svarbus. Tada esu visiškai aš pats. Ir būsiu daug veiklesnis, kad ir ką bedaryčiau. Jei netapsite kaip vaikai, neįeisite į dangaus karalystę. Tai reiškia, pripažinti mūsų visišką priklausomybę nuo Dievo
ir žinoti, kad turime visą jo meilę ir taip pat visą jo beribę galią. Velykos reiškia daugiau nebebūti prokuroru ir teisėju, bet tapti advokatu. Neteiskite ir nebūsite teisiami. Visada, kai teisiu ir smerkiu, teisiu save patį. Iš tikrųjų, kai žiūriu į kitus ir tai, ką matau, yra mano proto pagaminti vaizdai. Jei mano širdyje yra tik tai meilė, jie bus gera širdiški ir gerumą matysiu kitose. Jei į mano širdį įeina nemeilė, mano proto vaizdai atsispindi kitose. Todėl, kai kitus teisiu pats save. Tai, ką smerkiu, yra mano paties kūrinys. Kasgi mane išgelbės? Kai atrandu, kad kiekvienas žmogus yra paslaptis, nebepuolu į pagundą klijuoti etikečių kitiems. Nustoju teisti, neberaunu, raugiu, užturiu savo brolius ir kelionės bendražygius. Taip susitinku su Jėzumi Kristumi, Dievo Tėvo dešinėje. Išklausę šį vaizdo įrašą, nepamirškite paprenumeruoti mūsų kanalą, paspausti mygtuką patinka, bei palikti komentarą po video. Dėkojame Jums, mėlyje, ir būsime Jums labai labai dėkingi. Maldoje su Jumis, karmelitiškas dvasingumas. Naujosios sekminės. Nuo popiežiaus Jono 23 laikų meldžiamės už naujasis Velykas. Šitaip meldžiantis paprastai galvodavau apie senųjų Velykų atkartojimą. Tačiau Dievas nesikartoja, Jis begaliniai turtingas ir kūrybingas. Mus visada nustebina kuo nors nauju. Gyvenimas dvasioje negali būti suprogramuotos, numatytas. Dievas mus apšviečia, matome, kad naujosios Velykos jau vyksta, tiek viduje, tiek už bažnyčios matomų ribų. Sąmonės pabudimas kiekvieną dieną yra vis labiau visuotinas mūsų planetoje. Tai pats nuostabiausias naujųjų Velykų vaisius, kur viešpaties dvasia ten ir laisvė. Virš visko naujosios Velykos mus išlaisvina, kad būtume tai, kuo esame. Šviesos dvasios džiaugsminga užduotis yra sunaikinti mūsų proto sukurtus vaiduoklius. Žmogus supranta, kad jis ne vien tik fizinis kūnas ir nei tas, kas jo protas sako. Jis mato, kad negali susitikti su savimi pačiu laikinuose šio pasaulio dalykuose. Šitaip išsilaisvina nuo prisirišimų praeinantiems dalykams. Žmogus mato, jog nesame aukščiau kūrinijos ir ją neturime piknaudžiauti. Esame viena su kūrinyje, kad per ją šlovintume kūrėją. Žmogus numano kitų žmonių garbingumą ir supranta, jog visi esame didelė šeima, vieno tėvo, motinos gyvybę mums teikiančiojo vaikai. Todėl žmogus renkasi nebeieškoti savo asmeninių interesų, išsiskiriant nuo kitų interesų. Tokiu būdu jis prisideda prie visuotinės taikos ir solidarumo. Sklaidantis šešėliams, dvasia mus leidžia pamatyti kitą pasaulį, kurio nei mūsų akis, nei mūsų protas niekada
nebūtų atradę. Ir su nuostaba matome, kad šis pasaulis visada buvo čia, mūsų viduje. Nes taip sutvarkė dangiškojo tėvo valia. Dvasia keičia mūsų matymą visada, kai tik atranda atvirą protą. Kai myli ir atleidi, matai, jog pasaulis yra geras ir gražus. Argi gali, turintis tyrą širdį, kam nors atsakyti savo meilę ir savo palaimą? Kai priimi savo brolį kaip visiškai verta tavo atleidimo, tavo meilės ir palaiminimo, tavo suprantama apie tave, supratimas apie save visiškai pasikeičia. Tai, ką myli ir gerbi brolyje, tai ir yra savęs paties samprata. Šitaip dvasia nieko nekeisdama išoriškai viską daro, kad būtų kitaip ir nuostabu. Turėta negatyvi ir žiauri samprata apie save taip pakito, jog dabar skelbė Dievo taiką ir pripildo širdį džiaugsmo. Šis pasikeitimas pažymė teisėjo mirtį ir naujo advokato užtarėjo gimimą, kuriam tėvas suteikė garbę būti šalia savo sūnaus, savo brolių, ypač jam ar jai pavestųjų išgelbėtųjų. Kita naujų Velykų apraiška yra šventosios dvasios kaip dieviškos motinos apraiškimas. Tai sugrįžimas Dievui moteriško ir motiniško veido, kuris mums apreikštas nuo pat laikų pradžios. Ruo Elohim iš Dievo dvelkė virš vandenų. Tarsi siūlytų paukščių įvaizdį perinčios savo lizde vištos, kuri pažadina gyvenimą. Jėzus ir jo bendraamžiai masto ir kalba apie dvasę moteriškąją giminę. Jei kas negims iš aukštybių, kaip motina, dvasia mus išlaisvina iš baimės ir mus išmoko žvelgti į Dievą su visišku pasitikėjimu. Jis yra mūsų Aba, Tėvas. Ji mums duoda galę mylėti visus su ta pačia Dievo meile, kurią dvasia išlėja mūsų širdyse. Viena iš motinos užduočių šeimoje yra pažadinti vaikus ir nuvesti juos į mokyklą. Dvasia mus pažadina iš mūsų dvasinio letargo miego, išveda iš mūsų rutinos ir veda į šventovę, kur dieviškasis mokytojas giliai mūsų būtyje turi savoją katedrą. Jei dažnai klausysimės mokytojo balso, visas gyvenimas tampa mokykla. Joje nieko nėra sustabarėjusio arba paruošto iš anksto. Kiekvieną dieną pristato naujas pamokas, kurios greitai mus pakelia link šviesos karalystės, link tiesos ir grožio, link meilės. Paliekant kasdienę rutiną, sėdintysis savo katedroje sako, štai aš visą darau naują. Kiekviena gyvenimo diena yra nauja ir atneša naujus netikėtumus, naujas pamokas, naujas malonės, naujas patirtis. Mūsų gyvenimas, kaip ir Kristaus, apima skausmą, nusivylimus ir pralaimėjimus, tačiau taip pat labai tyrus džiaugsmus, kurių kulminacija visada yra prisikėlimas ir amžinasis gyvenimas. Tai, kas geriausia gyvenime, yra čia ir laukia mūsų atsiverimo. Jį priimti, kad kaip mergelė Marija ištartume, tebūnie. Tam, kuris valdo mūsų gyvenimą
ir kaip Marija, perpildyti dėkingumo, pripažintume bei skeltume jo didingumą. Kaip Marija šventoji dvasia nepasitenkina vien tik nusiųsti mus į mokytojo mokyklą. Ji pati kiekvieną valandą yra mokytoja. Ir kaip gera mokytoja, ji moko, išskirdama tai, kas yra teigiama, labiau neteisydama tai, kas yra neigiama. Primiktinai nekartoja tai, ko turi saugotis, kad išvengtum žalos, bet kalba, ko turi išmokti, kad būtum laimingas. Kaip gera mokytoja, visada padeda įkvėpdama mokiniai norą keistis. Mokiniai yra svarbu įprasti, klausytis švelnaus ir ramaus dvasios balso, bei pamatyti jos tobulą atitikimą su Dievo tiesa ir valia. Viena iš motinos, kaip namų šeimininkės užduočių, paprastai būna valymas, tvarkymas ir nereikalingų daiktų šalinimas. Šventoji dvasia su malonumu atlieka šį darbą mūsų prote, jei tik to prašome. Pripažindami savo neišmanimą, prašykime dvasios, kad ji nuspręstų už mus dėlė tiesos ir Dievo. Jei tai darysime nuo širdžiai, ji mūsų viduje atskirs tai, kas tikra nuo netikro. Tokiu būdu galėsime su džiaugsmu apkabinti tai, kas atitinka Dievo mintį, ir spontaniškai atmesti tai, kas yra priešinga jam. Pradėkime, atiduodami dvasiai visą, ką esame pažinę apie save pačius. Jie išsklaidys tiek iliuzijų, kurias esame sukaupę, ir duos pamatyti mūsų tikrosios būties stebuklą. Svarbu teisingai matyti savo kūną. Šventojo Petro žodžiais, kūnas yra padangtė, kurią Dievas mums padovanojo per mūsų tėvus. Reikia jį saugoti, kol kelionė tęsiasi, tačiau nesupainiokime padangtės su nemirtingoje būtimi, kuri joje gyvena. Dar svarbiau yra sutvarkyti mūsų minčių sandėlį, kurie esame labai artimai priėmę praeities Dievo baimingas idėjas ir ypač kurie studijavo tradicinę teologiją, turime atsikratyti daugelio dalykų. Šventoji dvasia su motinišku prisilietimu mus skatina palikti išmoktas tam tikras žmogiškų mokytojų idėjas. Ne taip paprasta, tačiau čia yra naujų dieviško mokytojo pamokų įsisavinimo pagrindas. Globėjas šventoji dvasia. Jis išmokys jūs visko, kas primins, ką esu jums pasakęs. Išmintinga motina leidžia vaikui svajoti, tačiau kaip auga, jie apsaugo nuo apgaulingų svajonių. Šiame gyvenime mes kiekvieną turim kažkokią tai užduotį ar vaidmenį. Apgauti proto, mes labai lengvai susitapatiname su vaidmeniu ir keliaujame per gyvenimą projektuodami tam tikrą savęs įvaizdį, stengdamiesi būti svarbiu panašiai kaip politikai. Net kai vaidmuo ir nėra reikšmingas, žmogus eina per gyvenimą prašydamas dėmesio ir meilės iš maldos. Jis jaučiasi verčiamas ne vieną kartą apsaugoti šio iliuzinio manydamas, kad jis yra realus. Bet taip nėra. Negana to, su šiuo netikruoju aš, žmogus turi valgyti iš tos pačios lėkštės, miegoti toje pačioje lovoje. Dvasia man sako,
Prašau, nesupainiok nemirtingo žmogaus su praeinančiu vaidmeniu. Tuo būdu apšviečia mano vidų ir pamatau, kad aš nesu tas pristatomas gyvenime vaidmuo, nesu tai, ką turiu, ar tai, ką darau, ar galvoju. Tada pamatau, kad nėra nieko, ko turėčiau bijoti, nieko, ką turėčiau ginti, nieko, prarasti ir nieko įrodyti. Todėl nesvarbu, kaip į mane žiūri kiti, ir ne taip svarbu, kas atsitinka. Mano laimė nepriklauso nuo to, ką kiti galvoja, nei kas įvyksta ar neįvyksta. Šitaip pradedu būti vargšu ir laisvu. Gyvenu ramybė ir laimingas, nes Dievo karalystė yra mano. Tuo pačiu metu dvasia mane užtikrina, jog esu žymiai svarbesnis už visą tai, ką mano protas pajėgia suvokti. Ir mano išdidusis ego gali įsivaizduoti, esu dieviškos malonės stebuklas, sukurtas pagal Dievo paveikslą. Nukritau į nuodėmės valdžią, tačiau Dievas užmokėjo neįtikėtinų išgelbėjimų savo sūnaus krauju. Dabar esu Dievo sūnus. Žiūrėkite, kokią meilę apdovanoja mus tėvas. Mes vadinamės Dievo vaikais ir esame. Mylimieji, mes dabar esame Dievo vaikai, bet dar nepasirodė, kas būsime. Mes žinome, kad kai pasirodys, būsime panašus į jį, nes matysime jį tokį, koks jis yra. Kaip galiu atsidėkoti Dievui už tokį gerą širdiškumą, aukščiau visko būti pačiu savimi, priimant su dėkingumu ir džiaugsmu būti, kurią iš jo gavau, būdamas pačiu savimi, esu Dievo garbės gyrius. Ką turiu daryti, kad būčiau pačiu savimi? Nieko, nes jau esu. Priimti save su dėkingumu. Vertingiausia gyvenime yra meilė. Šeimoje yra motina, kuri geriausia išreiškia švelnę ir stiprią meilę, besąlyginę meilę. Dievo meilė yra išlieta mūsų širdyse, šventosios dvasios. Įsikūnijimas yra Dievo meilė didžiausia išraiška, įvykdyta per šventąją dvasią su Marijos bendradarbiavimu. Jei gerai įsižiūrėsime, tai pamatysime, kad mus apima nuostaba būtent meilės stebuklo. Jei gerai įsižiūrėsime, visokeriopą Dievo meilės raiška yra maksimali, nes Dievo meilė yra nedaloma. Ta pačia meilė, kurią Dievas priėmė sprendimą dėl savo sūnaus įsikūnijimo, jis priėmė sprendimą sukurti mane. Su ta pačia meile mane lanko ir rūpinasi manimi kiekvieną dieną. Dievo žvilgsnis yra meilė. Dievas žvelgia į mane šį momentą. Tai jo didžiausia meilės išraiška. Mano gyvenimui pakeisti pakaks pilnai ir sąmoningai priimti jo žvilgsnį. Geriausias būdas užtarti yra priimti Dievo žvilgsnį iš kitų žmonių perspektyvos. Naujųjų Velykų vaisius yra vienovė. Tai Kristaus širdies didžioji pergalė. Jis meldžiasi. Tegul visi bus viena. Kaip tu, tėve, manyje ir aš tavyje. Tegul ir jie bus viena su manimi bei mumise. Paskutiniais žmonijos amžiais protas buvo labai aktyvus, o sąmonė užmigusi. Tai buvo individualizmo ir egoizmo aukso amžius. Šiandien, ačiū Dievui, daugelis žmonių prabunda, suvokia, kad visi mes esame viena šeima,
vieno mus mylinčiojo tėvo, sūnus ir dukterys. Esame neatskiriami nuo Dievo ir vieni nuo kitų. Gyvenant vienovėje negali būti pykčio, nei susirėmimo, nei susipriešinimo. Gyvenimas prisipildo Kristaus meilės ir džiaugsmo. Aš jums tai kalbėjau, kad jumise būtų manasis džiaugsmas ir kad jūsų džiaugsmui nieko netrūktų. Išmintis ateina, paliekant tai, ką išmokai. Išgelbėjimas per sunaikinimą. Niekas ir viskas yra viena. Psichinis ir dvasinis žmogus. Kokias neregėjo, ko ausis negirdėjo, kas žmogui jaus į mintį neatėjo, tai parašė Dievas tiems, kurie jį myli. Dievas mums apreiškė tai per dvasę. Deja, juslinis žmogus nepriima to, kas ateina iš Dievo dvasios. Jis tai laiko kvailystė. Ir nepaėgė suprasti, kad tuos dalykus reikia vertinti dvasia. Dvasinis žmogus gali spręsti apie viską, bet niekas negali spręsti apie jį patį. Psichinis arba proto žmogus – tai individas, kurio gyvenimas vadovaujamas proto ir troškimo, galėtų turėti charizmatiko etiketė. Tačiau be dvasios antspaudo jis nežino, kad gyvenimas yra paslaptis. Jis pats yra paslaptis. Ir kad yra apsuptas protui nepasiekiamų paslapčių. Iš čia kyla tuštumo išgyvenimas. Žmogus. Pneumatikos apšviestas dvasinis žmogus. Dvasios vedamas jis suvokia, kad slėpinys yra visur, todėl nieko neteisė protų. Viską teisė pagal dvasę, pagal tikrąją dalykų vertę. Protas yra nuostabi kūrėjo dovana žmogui, skirtas specialiai misijai, surinkti informaciją, formuoti įvaizdžius, lyginti, klasifikuoti, klijuoti etiketės, ir daryti praktinės išvadas. Visa tai yra svarbu ir gyvenime turi lemiamą įtaką. Kai dvasios vedami naudojamės protu, kuris sutinka su Dievo protu, bendradarbiaujame gerinant pasaulį, kur viešpatauja viltis, meilė ir ramybė, kur viskas tvarkoma pagal Dievo valią, visur čia matosi mylinčiojo Tėvo ranka. Ir tai kelia didelį džiaugsmą, optimizmą ir begalinį dvasingumą, dėkingumą. Psichinis žmogus, jei mano esąs protingas, sprendžia apie viską, tačiau jo žvilgsnis nepakyla toliau jo pojūčių ir proto. Vien mato šešėlius to, kas yra toliau ir painioja juos su realybe. Nesuvokia slėpinio, nors protu suvokdamas ir sakytų, esu Dievo sūnus, vis dėlto nesupranta, ką tai reiškia. Iš čia kyla jo nesaugumas, baimės ir kaltumas. Nepajėgia tikėti, jog Dievas yra toks geras, dosnus mums, nusidėjėliams, labiau nei dvasios. Jis klausosi savo ego, kad jis
yra nevykėlis ir jam patinka vertinti Dievą kaip didįjį nevykėlį, kuris sukūręs begalybę žmonių pagal savo paveikslą ir panašumą turi juos visus išmesti į ugnį. Pastaraisiais dešimtmečiais žmogaus protas labai išsivystė, o kartu ir technologijos. Šiandien matome tai, kas prieš du amžius atrodė stebuklas. Tačiau lygia grečiai su proto vystymusi atrofavosi sąmonės ir atsakomybės dvasia. Viešasis mokymas šiandien susikoncentruoja į protą ir troškimus. Dvasia ir sąmonė nieko nebereiškia. Viso to rezultatas – didelis pusiausvyros praradimas, klaikus individualizmas ir nevaldomas egoizmas. Tokia yra pasąmonės karalystė. Kai viešpatauja ego, gausų ginčių, susirėmimų ir konfliktų. Kai karaliauja pasąmonė, ateina beprotystė ir karai. Su moderniosios technologijos pagalba 20-ame amžiuje skaičiuojama 100 milijonų aukų. Ego tęsia savo gyvenimą ir beprotystė nesibaigė. Tai rodo dažni socialiniai konfliktai. Namų smurtas, aborto, laisvė, miškų naikinimas, oro tarša, dujomis ir kitais dalykais. Mūsų planetoje pavojus kelbinti nelygiateisę ekonomiką, kienogi yra žemė ir visos jos gėrybės, paklausite, visų. Tačiau tam tikras individų skaičius naudoja labiausiai išsivysčiusią technologiją, praktiškai valdo visus žemės išteklius, palikdami visiems kitiems trupinius. Sprogdinanti situacija, tai psichinis žmogus, vedamos ego, pergalės, keliauja link savo paties susinaikinimo. Melo tėvas tarė Jėvai. Jei valgysite šio vaisių, būsite kaip dievai. Modernioji versija yra tokia. Mastau, vadinasi, esu. Žmogus tapatinasi su mąstymu ir tai, ko protas nepriepia, kas protui nesuvokiama, to nėra. Tuo pasinaudoja ego siekdamas suklastoti Dievą. Nuo pat vaikystės ego reikalauja vietos, kuri priklauso Dievui. Vaikas yra egocentriškas. Ego yra stabas, kuris žada išgelbėjimą ir už tai reikalauja paklusnumo. Jo išgelbėjimo planas yra visiškai priešingas Dievo planui. Idealus variantas yra akademiškai gerai pasiruošęs individas, apsišvietęs, lydimas sėkmės, kuriam nereikia niekieno pagalbos ir kuris niekam nieko neskolingas. Tokiam individui ego duoda didelės laimės viltis, tačiau niekados jam neatneša tikros išliekančios laimės. Visos viltis baigėsi nusivylimu ir depresija. Jėzus pristato Dievo planą. Aš esu vynmedis, o jūs šakelės. Kiekviena šakelė skiriasi nuo vynmedžio ir nuo kitų šakelių, tačiau nėra atsiskyrusi. Ego mus rodo, kaip atsiskyrusius. Nuo dvasia mums kalba, kad esame viena. Be Jėzaus neturime gyvenimo, be brolių, kurie yra visi išgelbėti jį, nenukeliausime niekur. Susivienyje su Kristumi ir su broliais, gyvename Dievo gyvenimą, džiaugiamės išgelbėjimu ir Dievo begaliniu džiaugsmu. Nesame čia, kad leistumės sugniuždami liūdesio, svorio. Gyvenimas su savo šešėliais ir šviesa yra tam, kad mėgautumės tarnaudami Dievui ir broliams. O viltis neapgauna, nes Dievo meilė yra išlieta mūsų širdyse šventosios dvasios. Tai Dievo besąlyginė meilė stipresnė ir ištikimesnė už geriausios motinos meilę. Ar motina gali užmiršti savo mažylį?
būti nešvelni savo iščių vaisiai, net jeigu jį ir užmirštų, aš tavęs niekada neužmirščiau. Nors kalnai imtų kilnotis ir kalvos svirduliuoti, mano meilė niekada nuo tavęs nepasitrauks, mano ramybė sandora niekada nesusiruos, sako Viešpats, kuris tavęs pasigailėjo. Nuostabu žinoti, kad esi meilės globoje, amžinojo tėvo, kuris į mus žvelgia ir myli, kaip patį Jėzų. Priimdami jo meilę, su dėkingumu darome gerą visai žmonijai. Nėra geresnio užtarimo kaip šis. Taip pradžiuginame tėvo širdį, laimę pasidalinti su visais mumis, savo tobulumu, džiaugsmu ir šlove. Dvasinis žmogus viską teisė dvasia šviesoje, vertina proto darbą, tačiau nesileidžia apgaunamas proto, pažįsta jo ribas, nesupainioja iš šešėlius su tikrove. Žino, jog esame apsupti persmelkti slėpinio. Dievas yra paslaptis, žmogus yra paslaptis, gyvenimas yra paslaptis. Dievas yra mūsų centras. Būtent todėl, kad yra žymiai giliau už protą, giliai mūsų būtyje. Iš proto galime jį ištremti, bet iš mūsų būties neįmanoma. Kadangi jame esame, Šventasis Kryžiaus Jonas sako, viską, ką tik gali suprasti protu, labai skiriasi ir toli nuo Dievo. Norint pasiekti Dievą, reikia eiti veikiau nesuprantant, nei siekiant suprasti ir norint labiau priartėti prie dieviškojo spindulio, veikiau apakti ir pasinerti tamsybės, nei atmerkti akis. Todėl kontempliacija, per kurią protas gauna aukščiausią Dievo pažinimą, vadinama mistinė teologija, kuri reiškia slėpningą Dievo išmintį, paslėptą net nuo jos gaunančiojo proto. Taip pat galime pasakyti ir apie žmogaus būtį ir apie visus kitus slėpinius. Niekas tiek nenuskurdino dabartinės žmonijos, kaip slėpinio prasmės praradimas. Dievas pasilieka išorėje ir viskas krenta į tuštumą. Nemirtingas žmogus, amžinas žmogus, įgauna praeinančiojo vaidmenį. Gyvenimas praranda savo amžiną gaivumą ir gilų džiaugsmą. Slėpinio prasmė pradeda išlaisvinimo procesą. Iš to, ko nėra ir visada buvo nedaugiau kaip ego, proto vaiduoklis. Suvokus, kas iš tikrųjų esame, tai yra dieviškos malonės stebuklas. Ego praranda savo galią ir pradeda tirpti. Visiškai neprapuola, pasislepia. Po ilgų metų draugiškų santykių su ego, ego pažįsta visus mūsų pasąmonės tamsiausius užkampius ir pasirodo bet kokio netidumo atveju. Tačiau lengvai galime jį pamatyti ir jį atskleisti. Aptikę jo klastą, mes saugojamės ir Dievo pagalbą ją galime įveikti. Viską galiu tame, kuris mane stiprina. Kelias aiškus. Jei norime, kad pasaulis pasikeistų ir priimtų labiau vienijančią naują kryptį, pradėkime pasikeitimo procesą. Nuo pačių savęs. Jei vienas iš mūsų pasikeičia, pasaulis jau yra geresnis. Jei mes visi pasikeisime, bus dar geriau. Jeigu norime, kad mūsų gyvenimas giliai pasikeistų, kelias yra aiškus. Kalbame ne apie naujos informacijos sukaupimą, kad maitintume savo protą, bet koks tikras ir išliekantis pasikeitimas vyksta mūsų viduje. Giliai mūsų vidinėje šventovėje, mumise pačiose. Taip pat
Bet koks pasikeitimas prasideda be ribų, priimant Dievo meilę. Kai dvasia paima valdžią, vadžias, jokia jėga negali sustabdyti šio pasikeitimo. Visą tai atsispindi gyvenimo formoje. Kaip galvojame, kalbame, darome, tokiais ir esame. Begaliniai dėkokime Dievui, nes galime pradėti šį pasikeitimą tuoj pat. Kiekvienas turime raktus nuo savo šventovės. Ir šventoji dvasia nenustygsta vietoje, kad įvykdytų savo meilės darbą. Tuo pačiu metu melskimės, kad gailestingumo Dievas atvertų sąmonės akis didžiajai žmonijos šeimos daliai, kad galėtume gyventi kaip viena šeima su tėvu, motina, kuris mumis rūpinasi. Ir pabaigai duosime jums praktinį užsiėmimą, kad pajustumėte viso šito mokymo esmę. Kiekvieną kartą, kai pasirodysite, kai pasirodo ego, kvieskite jį į teismą. Kvieskite jį prieš iš save ir sakykite: Kristaus akivaizdoje savo ir jo vardu, tave paskelbiu neegzistuojančiu. Paskelbiu, kad tavęs nebėra mano gyvenime. Jei tai darysi sąmoningai, su tikėjimu ir atkaklumu, pamatysi vaisius, jog šešėlis negali išlikti Kristaus akivaizdoje. Aš esu šviesa, sako Jėzus Jono evangelijoje. Atsikratykite senojo žmogaus, psichinio žmogaus su senaja vizija. Apsivilkite naujų žmogumi, dvasiniu žmogumi, su nauja vizija. Kad įgyčiau naują ir tikrą viziją, turiu anuliuoti dabartinį mąstymo ir vertinimo būdą. Ir kelios mintys, sentencijos kartojimui. Kai pasidarys sunku ir ego bandys imti viršų. Sakykite: pirma, viskam, ką matau, aš pats suteikiau prasme. Antra sentencija. Šios mintys nieko nereiškia. Vien tik toliau esančių dalykų šešėliai, kurie apsunkina mąstymą, tai yra. Trečia. Sprendžiu. Esu susirūpinęs, nepatenkintas, supykęs, nes matau tai, ko čia nėra. Ketvirta. Matau vien praeitį, nematau nieko, kaip yra dabar iš tikrųjų. Esu priešais to, ko nesuprantu ir nėra suprantamas slėpinį. Sakydamas atsižadėk savęs, Jėzus mane kviečia nebegyventi daugiau su mano proto sukurto netikruoju aš, su savo ego bei savo paties paveikslu sukurtu jo. Nekalbant apie maitinimą, smilkimą ir pašybą stabų, kuri tiek kartų vadinau aš, dėl kurio tiek kovojau ir kuris man bei kitiems atnešė tiek skausmo, jo tuo pat metu jis mane ragina nebeteisti, nebeklijuoti etikečių nei geriems, nei blogiems, nei kviečiamiems, nei kviečiams, nei raugiams. Kai šlovės Tėvas apšviečia širdies akis, prabunda sąmonė. Apie tai šventasis Augustinas kalba savo išpažinimuose. Įsitikinęs, kad turiu sugrįžti į save, įsiskverbiau į savo vidų. Ir tu, Viešpatie, buvai mano vedliu. Įėjau ir pamačiau savo sielos akimis virš savo proto nekintančią šviesą, visiškai skirtingą šviesą. Ji buvo iškilusi labai aukštai.
tai ji mane sukūrė. Ir aš buvau žemai, pačioj apačioj. Ja pažįsta tas, kuris pažįsta tiesą. O amžinoji tiesa yra tikroji meilė. Meilė ir brangi amžinybė. Sąmonė žmogaus dvasios paveldas. Jos sudėtinė dalis pašaukta vystytis kartu su ja. Mergelėje Marijoje ji reiškiasi taip. Mano dvasia džiaugiasi Dievu, savojų gelbėtojų. Galima būtų sakyti, jog sąmonė yra mintis ar jausmas. Tai vidinis matymas be minčių, širdies akimis. Šis matymas apima visą tai, kas sudaro žmogų, jo mąstymą, pojūčius ir išgyvenimus. Kai sąmonė išsiplečia, patiriame susivienimo paslaptį. Esame viena su Dievu, viena su žmonija, viena su gamta, bei viskuo, kas yra. Dėl to auga vienybė ir vidinė harmonija, su gilia ramybė, tikrąja Kristaus ramybė, šventosios dvasios džiaugsmas ir begalinis dėkingumas Tėvui. Šioje vidinėje vienybėje šaknyjasi kvietimas sąmoningai dalyvauti Dievo karalystės priartinimo darbe. Sąmonė žymi skirtumą tarp gyvūno ir žmogaus. Gyvūnas veikia pagal užprogramuotą instinktą. Instinktas žmogaus ėjimo per gyvūnų karalystę pasekmė. Išlieka gyvas, padėdamas arba pakenkdamas. Padeda išsaugoti gyvybę. Kenkia neįsisąmoninus savo aukštesniosios būties ir paverčia instinktų ar troškimų vergu patį žmogų. Žmogus kviečiamas veikti sąmoningai pagal protą ir pagal meilės įstatymą. Būtent tai ji iškelia virš gyvūnų karalystės ir padeda įeiti į Dievo karalystę. Kiekvieno suaugusiojo užduotis yra koreguoti instinkto įtaką protui, kad išliktų žmogumi. Kita vertus, bei kita užduotis, nesileisti apgaunamam proto ir įsisąmoninti savo tikrai Dievo sukurtąjį aš. Tai ji pakelia iki Dievo lygmens. Šis vystymasis yra įmanomas gyvenant dabartyje, kurioje gyvena ir veikia Dievas. Nepaprasta, tačiau tai yra įmanoma. Daugiau nebesiremkite tuo, kas buvo. Nebemąstykite apie tai, kas jau praėjo. Štai aš kuriu naują, sako Viešpats. Jis dabar jau reiškiasi, negi nematot. Jie yra tauta, kurią sau sukūriau, kad skelbtų mano šlovę visose tautose. O sėdintysis soste tarė, štai aš visą darau naują, aš regėjau naują dangų ir naują žemę. Naujas dangus ir nauja žemė jau yra čia. Prasideda nuo manęs, o ne nuo ko nors kito. Juo labiau pabus tavo sąmonė, juo geriau išgyvensi savo naujovę ir juo labiau jie džiaugsiesi. Tuo didesnis bus tavo dėkingumas visų dovanų davėjai. Mano tėvo namuose yra daug buveinių, sako Viešpats. Visi esame pakviesti pabūsti ir įžengti į tai, kas nauja. Tačiau ne tuo pat metu ir ne taip pat. Jei jauti, kad tai dar nėra tai, tavo metas nebandyti sulaikyti tų, kurios Dievas šaukia eiti į priekį. Palaikyk juos savo malda. Jei jauti, kad esi šaukiamas į tai, kas nauja, ne rytoj,
bet šiandien ir pripažįsti, kad niekad nepajėgsi padaryti to savo jėgomis. Eini geru keliu. Sunkumo akivaizdoje nustok sukti galvą apie tai, nes tai niekur nenuveda. Ieškok atsakymų savo širdyje ir atrasi, jei tam skirsi reikiamo laiko. Sudėk visą pasitikėjimą į Dievą, kurio galia neturi ribų ir kurio geraširdiškumas mus nustebina. Kiekvieną dieną šis pasitikėjimas tau leis šokti be baimės į tai, kas nepažįstama. Prašyk Dievo stebuklo ir pamatysi apsireiškiančią jo šlovę bei jo stebuklus. Niekada nepasieksi ribos tame, kas nauja, nes jos tiesiog nėra. Kiekvienas iš mūsų esame mikrokosmosas, visatos atspindys. Šiandienos mokslas pilnas nuostabos stebi visatą, kuri veikiau yra ne tik vieta, bet ir procesas. Augi tiek, kiek vystosi sąmonė. Augi, o jos vystymusi nėra ribų. Kiekvienas atradimas suteikia naują džiaugsmą, naują šlovinimo himną ir dėkingumą Dievui. Kelias vedantis į viską ir niekur. Ir prie nieko nesustosi. Kelias įeiti į tiesą, tai yra neprisirišti prie savo tiesos ir nesustoti ties jokia dalinė tiesa, bet ieškoti tikrosios tiesos.